Kerpam pradžią, darom iš naujo. Simas Gardikas yra studijoje pas mus. Gerai dabar jau? Viso, ramu. Ramu. Tai buvo viena iš blogiausių pradžių. Nukirpom ir dabar pradėjom iš naujo. Okay. Tai žmogus šeštadienio rytas sėdo į mašiną vienas ir atvažiavo į... 200 kilų. 200 kilų iš Klaipėdos į Kauną. Aišku, mes galėtume ir patys sakyti, kad ir Leką pakėlėm, visą kitką, ir tu atsikėlėm. Patys atsikėlėm. Patys atsikėlėm, bet žmogus iš Klaipėdos. Nu tai, Simai, čia... Stengios, nu pakvietį, aš taip. Negaliu atsakyti, nu kaip. Taip, taip, taip. Nu ką, tai sveikas atvykęs į netaktiškai, paprastai šitą laidą vesdavau aš vienas, kai jinai dar buvo eteryje, bet jinai taip nusivažiavo, kad jai reikėjo papildymo ir atėjo tada redaktorius. Ir... Reikėjo policininko realiai, kuris prižiūrėtų kažkiek, žinai, aš taip iš šono žiūrėsiu, bet jau kai matysiu, kad žodžiu jau blogai, su talas dėlė išbėgsiu. Arba jis pirks su koja pastalu, kad jis nematytų. Jo, jo. Nu, teisimukai, baigiai karjerą, viskas jau, kaip sakyt, krepšinis praeity, stasi, patogiai. Kaip tu pats dabar gyveni? Kuo tu užsiemi? Statau. Iš tikrųjų... Nebe senelės. O nebe sienas. Sienas. Dangoraižis. Gavos taip, kad įkūriau statybų įmonę. Ta prasme, mes teikiam paslaugas. Mes pasikalbėjom, gerai eina šiaip, ne? Nu, kaip eina? Visur viskas eina gyvenime, jeigu didi daug darbo. Mm-hmm. Tai vat. Ir kartais pagalvoju, gal geriau dirbi kažkam ir nesuki galvos, nes tu žinai, tavo darbo valandos baigysi. Jo, jo. O čia būna, kad išvažiuoji iš ofiso 9:10-11 vakare, ir nes dirbi savo. Tai vat, čia yra plius ir minusai. Kai sako, tu čia, va, tu, tau gerai sekas, tu čia uždirbi daug žinai. Bet taip, bet ir dirbi belekiek. Tai automatiškai kenčia, vaikai nemato tėvo, laisvalaikis ir visa kita. Tai va, kai pasversi, kur pasirinks. Aš pasirinkau vieną. Dar kol jaunas esu entuziastingas ir turiu daug jėgų, kalsiu ir nestengsius ir išeisiu į ankstyvą pensiją. Tai va, taip pasirinkau. Bet aš norėjau sakyti, ar Simas Galdikas galėtų būti kažkieno pavaldinys. Ar galėtų kad klausyti, kad Simai, daryk tą, daryk aną. Pala. Kaziukas, jis nuolatos rėkdavo manęs ir sakydavo, Simai, daryk tu tą, daryk tą. Kodėl tu tai padarėjai, o ne tai padarėjai? Tai va, nu tai atiturėjus tokią karjerą, prabuvus tiek laiko, kur ant tavęs kažkas reikia, gal jau pagaliau norisi pačiam ant kitų parėkti, ne? Taip, aš visą gyvenimą buvau impulsyvus, visi tą žino, bet stengiuos tą išvykdyti, nu, iš savęs išvaryti. Aha. Nu, protingas vadovas, teisingas vadovas, jis niekada nešauks, nerėks ant savo darbuotojo, jis turi būti solidus. Nu, aš tai mokinuosi, gal jums keista tai girdėti, bet taip, aš tą mokinuosi, taip turi būti. Jonas irgi labai geras vadovas yra. Nereikia. Ne, nu, tai va čia ir yra, tai tave darbuotojai turi kitaip gerbti. Ne, kad tu ant jų reikia ir jie bijo, tiesiog yra kitų argumentų. Tik tinkamai juos parinkti. Nu gerai, tai pavyzdžiui, pas tave prisigeria statybioras, ne? Kas yra normalu šitame biznėje, jisai trūkės yra. Ir tu ką jam sakai, privet Vadim, jėsti malinką problemą, tai zavtra vrabotų... Нет. Нет, не пойдешь. У тебя работа. Иди домой, сделай похмел. Как ты отляйдешь могу из дарба? Попасок. Ярый, я ж побусю Вадима. Да, слышу, да. Симас. Да, директор, я слышу. По-русски будем разговаривать или по-литовски? Ну, Вадим. Вадим. Чуть-чуть супранту. Чуть-чуть супранту. Вадима, и ритой, как пропусти, отважок в офиса, посещнекесим. Туши, ты подляйдешь жмонес из дарба. Nes kai jeigu pasakysiu, kad aš tave atleidžiu, tai dažniausiai neatvažiuoja. Eikit, jis visi atnapinti. Aš jau, kai mes daug metų būdom, aš jau matydavau, kai jis laiką įsiriekė pelnytai, nu, tai aš laik sakydavau, prisidirbai, nuleis galvą, išklausai, eini, ištaisai klaidas. Bet visada kartais būdavo ir lygiai taip pat. Ir aš prigribauju, ir treneris kartais nepelnyti duodavo. Tai pasakau, būdavo ir taip, bet realiai, kaip pasakau, jisai turėjo daugiau pliusų, nu kur kas daugiau pliusų negu minusų. Ir kas dar man vat, patikdavo, mes būdavom tokioj še, ten play-offai, ten ar LKL'as buvo, ar
ar tenais, nežinau, Europos, čia Eurocupas, dabar neatskirsiu, bet daugybę metų iš eilės, kad mes jau turim iškristi, nepapulti į play-offus, ar dar kažkas, tai nebent dvi komandos žais, viena laimės, turi kitą pralaimės. Paeidavo pirmą metą, čia Andri, paskui šiknoje sėdėm. Kaziukas to ištrauks, džokerį, sako, mes ant stalo ir viskas susidėlios. Ir vat, vat. Aš atsimenu tą laiką. Ir aš sakydavau. Kai kažkokiu būdu kažkaip išsikrapštydavot. Jo, ir aš sakydavau, tikrai jis yra laimingas žmogus, ar jisai, ar jo seneliai, tėvai, proseneliai, ta prasme, daug karmos taškų buvo surinkę ir tada iš kartos į kartą. Prieš pradedant Karolį kalbėti apie Marijanovičių, aš galvoju, kad bet reikia dabar nueiti prie Marijanovičius. Mes jautėm, kad čia reikėjo ateiti Nes prie Marijanovičius. Mes profesionalai, supranti. Mes tiesiog jau jaučiam vienas kito bangas. Mes pykstamės, mes susikoliojam prieš kameras, už kamerų, susimušam praktiškai. Bet mes supranti taip. Bet ne tik tai tai. Yra šiaip legenda, kad prieš tos rungtynės Simui kažkas ten pasakė ar komandoje, ar tai kažkur, va, va. Kad atvažiuošia Marijanovičius, dabar čia reikės. Kas tas Marijano? Ne, čia nesu, ne, čia buvo su Olimpiakuso. Spaniulis. Spaniulis buvo, sako, bus Spaniulis. Ką čia sakau? Centras jį buvo, kas čia, juodas, kietas, kas čia. Ar jis išvegėta? Simas, mes tokia kasmet darydavom LKL žaidėjų apklausą, kur įvairiausios būdavo kategorijos, kur vertindavo patys krepšininkai savo kolegas. Viena iš kategorijų būdavo stipriausias LKL žaidėjas. Mhm. Tai Simas 5 metus pailiui būdavo renkamas stipriausių LKL žaidėjų savo kolegų. Jo. Nu tai aš manau, jau kai kolegos sako, kad tikrai šitas bičas yra stiprus, tai jau jis tikrai yra stiprus. Ir legenda yra tokia, kad kai Klaipėdos Švyturio arenoje prieš rungtynės vyksta pristatymas ir jeigu tas pristatytojas pasako numeris... Tas pristatytojas už nepilnamečių tvirkinimą dabar sėdė kalėjime, tarp kitų. Žinau. Aš nežinau, ar čia tas pats, bet pasako, ne? Bet legenda tokia, kad jeigu pasako ir stipriausias Lietuvos krepšinio lygos krepšininkas Simas Galdikas, tai legenda tokia, kad Simas su stajaku išbėga. Nes jam tai patinka šitas įvertinimas. Aš išbėgdavau ne su stajaku, su dakskinu. Žiūrėkai, oda pašiurkė. Blogai, va, su dakskinu išbėgdavau. O esi su stajaku žaidęs kada gyvenime, kad realiai jau tik pasistojo. Bet Simai, o kodėl darbo partija? Aha, tikrai, kodėl darbo partija? Jau galėjai daug partijų rinkti. Todėl, kad jie pasiūlė. Bet tai pas Viktorus pas psich, nu. Bet žinok, iš tikrųjų, aš neturiu nieko blogo apie jį, žinai. Man patiko ideologija, ką jis išnekėjo, kalbėjo. Aišku, paskui visi mes girdėjom visokių tų, kaip pasakys, buvo. Upas, geriai tą vandenį. Taip, tai aš kai koroną susirgau, man atvežė netgi. Ne, nemelosiu. Vandens to geriai, kad pasikėjo. Hebrite, nemelosiu, vanduo tikrai skanus. Ne, tikrai skanus. Bet ar jisai gydo, aš jau to nepasakysiu. Žinai. Aš tai nepasakys ir tie, kurie mirė, iš tikrųjų, va čia yra. Čia yra bitnausiai. Aš galiu pasakyti, jaučias, pavyzdžiui, brožomi geri. Jaučias, kai yra daug mineralų. Tai lygiai tą patį aš gerdavau. Žinai, kas buvo, kai aš pirmą kartą paragavau brožomi. Bet Simai, ar galima tada sakyti, kad su Adomaičiu galiausiai praradai tą pagarbą treneriui ir tikėjimą jo? Nes jisai buvo tas, kuris suspendavo tave Neptūne. Tave, tavo mieste, tavo komandų suspendavo ir galiausiai turėjai išvykti į Rumuniją. Buvo tas momentas. Bet iš tikrųjų, aš manau, ir aš labai pikau, ir tikrai labai pikau, aš jau kai sakau labai pikau, tai labai. Ir iš tikrųjų, bet paskui, kai išgirdau, kad Domantis grįžta vėl į Neptūną, čia va dabar, paskutiniai, kai čia buvo prieš prieš metais, aš pradžiai sudvėjojau, galvojau, vis tiek man rūpė Klaipėdos komanda Neptūnas. Galvojau, kad bus šikna, koks čia blogas sprendimas. Su Hebra kalbėjau, kaip ką, sako, pasikeitęs. Ir paskui man teko su Adomaičiu pabendrauti ir įsakėm vienas kitam, kaip kas dėl ko, čia prieš metus. Su matais jau, ne? Normaliai. Ne, tvarkingai. Ta prasme, pasišnekėti, taip teko progo pasišnekėti, aš jau niekada nesisveikindavau.
O to karto, kai išsiskyrėte, ne, Neptūne? Jo, čia realiai prieš metus, tais, vat, kai grįžo čia, aš tais pirmą kartą pasveikinu. Tiek su juo, tiek su Braziu. Buvo ryto varžybos, jis vienas eina sveikas, tai aš tiesiog taip, sveiki, sveiki, ir nueinu, žinai. Okay. Tai taip, pikau, bet prieš metus tai realiai išniektelėjau ir mačiau, kad jis iš tikrųjų pasikeitęs. Ir aš pasikeitęs. Ta prasme, žmonės keičiasi. O kas per pasikeitimai?